Žiniuose matysite. Putinų ir Panemunės seniūnaitijų gyventojų siūlymai dėl Kauno gatvės rekonstrukcijos liko neišgirsti. Į tuos visus pasiūlymus, tai atsakymas būtų, mūsų specialistas nusprendė, kad čia jums bus geriau. Tai ar mes šiai vietoj gyvenam ir žinom, kas mums geriau, ar atvažiavęs iš Vilniaus ar iš Kauno kažkoks, žino, kas mums geriau. Inicijuojami pakeitimai, kuriais šeimos gydytojo išrašomas siuntimas galios iki 180 dienų. Tai tas palengvins galbūt šeimos gydytojo darbą, tų pacientų mažiau sugrįžė, turės ilgesnį laiko tarpą bandyti patekti pas gydytojo specialistą. Alytaus Ultra po nesėkmių serijos iškovojo pergalę. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti Dzūkijos televizijos žinias. Alytaus Kauno gatvės atkarpoje nuo Tvirtovės iki Jonyno gatvės planuojama įrengti net tris žiedinės sankryžas. Vienos jų įrengimo reikalingumas kelia abejonių Putinų ir Panemunės seniūnaitijų gyventojams. Minėtų seniūnaitijų seniūnaičiai, atstovaudami gyventojų interesus, projektuotojams pateikė alternatyvius siūlymus dėl kai kurių projektinių sprendinių. Tačiau abejojama, ar į gyventojų nuomonę bus atsižvelgta. Kauno gatvės Alytuje laukia pokyčiai. Jos atkarpoje nuo Tvirtovės iki Jonyno gatvės planuojama įrengti net tris žiedinės sankryžas. Vienas žiedas atsiras Kauno gatvės sankirtoje su Jonyno gatve, kitas Kauno ir Tvirtovės gatvių sankryžoje, dar vieną žiedinę sankryžą norima įrengti Kauno ir Sanatorijos gatvių sankirtoje. Visgi Putinų ir Panemunės seniūnaitijų gyventojai žiedo minėtoje vietoje įrengimo reikalingumo abejoja, sako Putinų seniūnaitijos seniūnaitis Tadas Čekas. Šiuo metu vykdomas daromas yra projektas Kauno gatvės rekonstrukcijos su trim žiedais, kas gal ir sukėlė liaudės į susidomėjimą. Tai pirmas žiedas būtų Kauno Jonyno gatvės, kur bendruomenė tikrai labai priimė šitą naujieną, džiugiai galim sakyti, nes tikrai tas žiedas reikalingas. Kitas žiedas būtų Kauno Tvirtovės gatvės sankryžoje, ten irgi judėjimas, tikrai tas žiedas turbūt pritarė daugumo, kad yra reikalingas. Ir didžiausia diskusija sukėlė šitoj sankryžoje prustovim Kauno gatvės ir Sanatorijos gatvės žiedas. Ar jis čia tikrai yra reikalingas? Visi supranta, kad išvažiavimas yra sudėtingas čia į piko metu, tiek išvažiuoti gyventojams. Bet ar viskas tik žiedais gali būti sprendžiama, galbūt yra kitų sprendimo būdų, tas sukėlė tokį susidomėjimą. Dėl to padarėm dviejų bendruomenių bendrą susijėjimą, apsvarstymą, tai Putinų bendruomenės ir Panemunės, kur dalyvavo Panemunės gyventojų ir Putinų. Atsižvelgdami į gyventojų nuomonę, Putinų ir Panemunės seniūnaitijų seniūnaičiai projektuotojams išsakė pastabas ir pateikė alternatyvius pasiūlymus dėl kai kurių projektinių sprendinių. Tačiau, pasak seniūnaičio, projektuotojai gyventojų nuomonės girdėti nenori. Kaip numato įstatymas, projektuotojam pateikėm keletą pasiūlymų tokių alternatyvių. Ir kas skaudžiausia, kad eilinį kartą projektuotojai iš tų visų gyventojų pasiūlymų praškai įsišaipė ir net menkiausio, nebandė net menkiausio atkreipdėmėsio. Ką siūlė gyventojai? Tai jeigu konkrečiai dėl žiedų, tai būtent dėl šito žiedo, kad apsvarsyt, ar tikrai ta žiedinė sankryža yra reikalinga. Galbūt užtektų nuvažiavimų į dešinę, jau palengvytų. Aišku, žiūrinti per miesto plėtros perspektyvą, kad aišku, čia šitas rajonas plėsės, tuo labiau žinom, kad Medelynas iš Alytaus įsikraustų, šitos žemės irgi bus kažkam naudojamos. Tai šitoj vietoj galbūt būtų galim įrengti požeminį pravažiavimą nusukimų į kairę. Suprantama, kad tai gal kapeikų ir daugiau kainuotų, bet klausimas, kiek tas daugiau kainuotų, kol nėra skaičiavimų, nes matot, kokie aukščių perkritimai, čia viską reikės iškelt, susvirtint šlaitus, tas irgi viskas kainuoja. Tai vietareišmiškai teikti, kad čia bus labai brangu ir neįgyvendima, tai irgi yra gal neatsakinga, biškai reikėtų pradžioje paskaičiuoti. Ir žiūrint į miesto plėtros perspektyvą, kaip sakiau, kad ir čia toliau plečiasi, čia ne vienai dienai tas projektuojama. Tai gal kitą kartą tą kapeiką geriau didesnė įdėt, bet kad būtų ateities kartom, kaip sako. Matomai, pinigai projektui skirti, jie sunaudoti ir niekam nebeįdomu, kad juos keis. Tai aišku, šitų ginčių nebūtų, jeigu
savivaldybė tiek visos komisijos nepažinėtų vietos valdos įstatymų, kuris numato 34 straipsnis berods, kad visuose šiuose svarstymuose, organizuojant svarstymus, dalyvautų ir seniūnaičiai. Tai jeigu nuo pirmų svarstymus dalyvautų seniūnaičiai, jie ateitų supažinintų liaudį, aptartų savo seniūnaitijose viską, grįžtų į komisijas, išsakytų nuomonę ir tada viskas gal tolygiai rutuliautųsi, nereikėtų. O dabar seniūnaičiai pristatoma tik prieš faktą. Va, žiūrėkit, ką suprojektavom, čia jums bus viskas gerai. Dar vienas pasiūlymas buvo iš bendruomenių. Tai Kauno gatvės padaryti trečią juostą. Ten, va, kai matėte, žemiau yra nusukimai į garažus, į kolonėlę. Dažnai stovinčios mašinos ruošiančios nusukti trukdo eismą. Nu, bet projektuotojai vilniečiai, jie nemato, kad pas mus būtų čia Kauno gatvėje judėjimas. Čia jų teigimų nėra jokio judėjimo. Ir tuo pačiu patys aiškina, mes matėm kelkšai nuvažinėti. Nu, tai keliam klausimą, tai kodėl tai kelkšai nuvažinėti, jeigu nėra eismo ir niekas netrukdo. Nu, tai mes tą apribosim, padidinami kelkrašius. Nu, tai čia sprendimo būdas. Ne kad paplatint gatvę, kad išspręs problemą, jie padidins kelkrašius, kad niekas nevažinėtų. Tadas Čekas sako, negalinti suprasti, kam reikalingi tokie vieši projektų svarstymai su bendruomenė, jeigu sprendimai priimami neatsižvelgiant į gyventojų pasiūlymus. Kam tada daryti tuos svarstymus tada ir kviesa bendruomenė? Skelbiamas viešas svarstymas, atseit su bendruomenė, pristatomas projektas, duodamas terminas pateikti pasiūlymus, bet skau, į tuos visus pasiūlymus, tai atsakymas būna, mūsų specialistas nusprendė, kad čia jums bus geriau. Tai ar mes šiai vietoj gyvenam ir žinom, kas mums geriau, ar atvažiavęs iš Vilniaus ar iš Kauno kažkoks žino, kas mums geriau. Jeigu jie net nemato judėjimo Kauno gatvėje, ypač net piko valandom nemato judėjimo. Tai kam tada klaus tada? Tai tada nesvaistyti pinigų, nesvaistyti brangaus laiko, kaip sovietiniais laikais atėjo, pastatė prieš faktą, jum bus taip. Ir viskas. Sveikatos apsaugos ministerija inicijuoja pakeitimus, kuriais šeimos gydytojo išrašomas siuntimas pas gydytoją specialistą galiotų ne 60, o 180 dienų. Pakeitimais siekiama sumažinti nepatogumus, kuriuos patiria pacientai ir medikai dėl per trumpo siuntimo galiojimo laikotarpio. Sunegalavus pirmiausia pagalbos kreipėmės į savo šeimos gydytoją, kuris, esant reikalui, siunčia konsultuotis su gydytojais specialistais. Tam reikalingas šeimos gydytojo siuntimas, kuris išduodamas, jei gydytojui dėl paciento sveikatos būklės, reikia pasikonsultuoti su kitu gydytoju, atlikti tyrimus, tikslinti gydymą ar gydyti ligoninėje. Pacientas kreipiasi pas šeimos gydytoją ir jeigu šeimos gydytojas negali spręsti kažkokios problemos savo jėgomis reikalingas kolegų specialistų pagalba, tai yra paciento įrašomas siuntimas, kurie gali būti dviejopi, jeigu paciento būklė yra skubi, ūmi, tai tada siuntimas rašomas skubos tvarka ir pacientas kreipiasi į skubios pagalbos skyrių, tai jam tokios paslaugos turėtų būti suteikimas per 24 valandas specialisto konsultaciją. Kitais atvejais, jeigu gydytojas mato, kad pacientas gali būti tyrimas planinė tvarka, tai yra išrašomas elektroninis siuntimas pas gydytojo specialistą ir jau pats pacientas turi toliau registruotis pas paskirtą gydytoją. Pacientas turi teisę pasirinkti gydymo įstaigą, kuris norėtų kreiptis, pavardė gydymo įstaigą siuntime nėra nurodoma ir registracijas turėtų atlikti per 60 kalendorinių dienų. Va, tai buvo tokia tvarka, šiai dienai yra galiojanti. Pasitaiko atveju, kai pacientai per 2 mėnesius neužsiregistruoja vizitui pas gydytoją specialistą. Tuomet šeimos gydytojui tenka perrašinėti galioti pasibaigusį siuntimą. Būna tokių atvejų, nėra jie mano praktikoje, nežinau, čia gal priklauso, sakau, daugiau nuo regionų, nuo specialistų. Paprastai tai tikrai daugumą atvejų pacientams pavyksta užsiregistruoti per tuos 2 mėnesius ir patenka pas specialistą. Aišku, eilė gali būti ilgesnė per 2 mėnesius registraciją, užsiregistravus specialisto gali tekti palaukti ir ilgiau. Tai yra normali praktika tokia dabar galiojanti. Jeigu pacientas dėl tam tikrų priežasčių kartais nepasaptis, gal pats būna kažkiek, sakykime, laiku užmiršo, da kažką, tiesiog neužsiregistravo per tuos 2 mėnesius, tai viskas tada siuntimas jo negalioja ir jisai kreipiasi vėl, turi registruotis pas šeimos gydytoją,
kad pakartoti siuntimą. Nu, tai praktikoje tokių pacientų, sakykime, aš apie save kalbu dabar konkrečiai už save, nežinau, už kitus negaliu sakyti, na, sakykime, vienas, du per mėnesį sugrįžta pakartoti siuntimą. Sveikatos apsaugos ministerija inicijuoja pakeitimus, kuriais šeimos gydytojo išrašomas siuntimas galiotų 3 kartus ilgiau, iki 180 dienų. Kaip skelbė ministerija, pakeitimais siekiama sumažinti nepatogumus, kuriuos patiria pacientai ir medikai dėl per trumpo siuntimo galiojimo laikotarpio. Aišku, šeimos gydytojams kažkiek palengvės, gal tų pacientų vis dėlto daugiau turės galimybę užsiregistruoti pas specialistą. Yra tam tikra problema, kiek vat, irgi iš bendros tos erdvės, iš prieinamos informacijos, sakykime, ten kažkur regionuose pas kardiologus eilės. Na, neregistruoja, nėra vadinamų tulonėlių, tai tas palengvins galbūt šeimos gydytojo darbą, tų pacientų mažiau sugrįžė, turės ilgesnį laiko tarpą bandyti patekti pas gydytojo specialistą. Ilgesnis siuntimo terminas galios bendrosios praktikos gydytojų išrašytiems siuntimams gydytojo specialisto paslaugai, išskyrus fizinės medicinos ir reabilitacijos paslaugoms, kurioms terminas paliktas 60 dienų. Vasario 12 dieną apie 13 valandą Alytaus rajone Alytaus kaime namo virtuvėje vyras smurtavo prieš moterį. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Vasario 12 dieną apie 18 valandą Alytuje jaunimo gatvėje patikrinus automobilio Volkswagen Passat vairuotoją, paaiškėjo, kad jis vairavo transporto priemonę būdamas neblaivus. Įvykis tyrimas. Vasario 13 dieną apie 1 valandą nakties Alytuje Ramybės gatvėje vyro namuose rasta įtariama suktinė su augalinės kilmės narkotinė medžiaga. Įvykio aplinkybės aiškinasi policijos pareigūnai. Vasario 13 dieną apie 1 valandą nakties Druskininkuose Veisiejų gatvėje patikrinimus sustabdžius automobilis SAP paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas. Šeštadienį Dzūkijos sostinėje dominavo Lietuvos vyrų tinklinio čempionato varžybos. Jose B diviziono debiutantai Alytaus Ultros tinklininkai įveikė Panevėžio agrochemijos komandą. Lietuvos vyrų tinklinio čempionato B divizione rungtyniaujantį Alytaus Ultra komandą dėl patekimo į Lietuvos tinklinio lygos atkrintamasis varžybas išlaikė 3 poziciją įvykdami turnyrinės lentelės kaimynę Panevėžio agrochemijos komandą. Susitikimo pradžia buvo palankesnė svečiams iš Panevėžio, kurie iškovojo pirmąjį setą rezultatu 25-19. Per antrąjį setą lytiškiai atsirevančiavo tokiu pačiu rezultatu, o trečiąjį sekė atkakli kova, po kurios pranašumą įrodė Alytaus komanda. Ketvirtajame sete Alytaus Ultra visiškai palaužė Panevėžio agrochemiją, taip iškovodami pergalę bendru rezultatu 3-1. Naudingiausiai Alytiškių gretose žaidė Tomas Vasiliauskas komandai pelnęs 11 taškų. Šiandien tiek dėkoju už dėmesį, gero vakaro ir iki rytojaus. Trečiadienio naktį debesys tankės, tai vienose tai kitose vietovėse pradės formuotis rūkas, kuris laikysis ir ryto valandomis. Žymesnių kritulių nenumatoma, bet kai kur iš rūko gali kristi smulkus dulksnos lašai, kurie formuos silpną lijundrą. Bus slidu. Dieną orus lems aukštos slėgios rytis, tačiau pateksime į jos šiltą ir debesuotą dalį. Dangus bus apniukęs, iki pietų vietomis tvyros rūkas. Žymesnių kritulių neprognozuojama. Vėjas suksis iš pietvakarių pietų. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 1, Vilniuje 3 laipsnių šalčio. Kaune temperatūra svyruos apie 0, Klaipėdoje bus 1 laipsnis šilumos. Trečiadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje numatoma 2, Klaipėdoje 3 laipsnių šilumos.